Totally okay. As to what is the tension of the sanctions, whereas šiandieną čia su mumis dalyvauja mūsų socialiniai partneriai su embargo pasekmėmis, kokia yra situacija ir taip pat dalyvauja perdirbėjai. Ir mes ko prašom ir ką pažadėjo komisaras, kad nebus tai paleista, kad visom valstybėm vienodai, kad bus atsižvelgta ir į regionus, ir į sektorius. Nes jeigu kitos valstybės daugiau nukentėjo dėl vaisių eksporto sustabdymo, tai mes dėl pieno ir mėsos. Et bien sûr, pour le programme de promotion de l'année prochaine, de 2015, la Commission va prendre en compte la situation spécifique avec l'embargo russe pour mieux cibler ces programmes de promotion vers d'autres types de marchés.